Next. Mă duc eu sub aristă, că nu e acasă. Mă duc eu. Nu știu ce. Ne prim, ne prăjim, su ies, ne? Nu, tai kaip pripras, nelabai jie čia pripras, man atrodo. Aš jūs pratinu, vienas nebūtų. Pratinu, nepratinu. Pratinu, nes vienas jau man iš rankos valgė. Žiūrėk, ir bazės tai bijo. Jam čia toks labai įdomus dalykas, kad nelabai jaukų jam.